Sveiki gyvi, eteryje laida 24/7. Šiandien matysite. Įtarė korupciją, sugriovė gyvenimą. Po to, suprantat, jie dingsta plamai iš tos situacijos. Teismai išteisino, o patirto žalos neįmanoma apskaičiuoti. Žmogus nebegali sugrįžti ten, kur jisai buvo. Vyriausybė nusprendė, karantinas tęsis. Nenorėkime, kad jau kovo pirmą turėsime tikrai pačius geriausius rezultatus. Šią savaitę vyriausybė vėl pratęsė karantiną. Valdantieji sako, kad švelninti ribojimų dar nelaikas. Neva padėtis nėra tokia gera, kad būtų galima atsipalaiduoti. Vis dėlto premjerė Ingrida Šimonytė neatmeta, kad kai kurios karantino priemonės bus peržiūrėtos artimiausių metų. Savaitės pradžioje žmonės laukė žinių, kas bus po sausio 31-osios, vyriausybės nutarime numatytos paskutinės karantino dienos. Naują savaitę su pasiūlymai švelninti karantiną pradėjo opozicijoje esantys valstiečiai. Dabartinis karantinas, kurį priėmė šita vyriausybė, yra perteklinis mūsų įsitikinimu, nes iš tikrųjų draudimas judėti asmenims ne švenčių dienomis yra iš viso nereikalinga priemonė. Kita vertus, verslo toks sustabdymas ar uždarymas yra visiškai beprasmis, jisai net logiškai nepaaiškinamas, kadangi iš tikrųjų tos įstaigos, kurios veikia pavasarį, kuriuos mes turi atskirius įėjimus ir taip toliau laikos reikalavimų, tai jos tikrai nėra židiniai ir jis būt negali. Aš neprisimenu, ar per pirmą karantiną buvo kažkas panašaus, bet dabar mes girdim turbūt kiekvienas, kad ir net ir tokių priekaištų buvo, aš mačiau žurnalistai politikus klausė, o kaip jūs čia taip gražiai atrodot apsikirpę, tai kažkur kirposi matyti žmonės, kaip jie tą padarė, yra mistika, nors nelabai ir mistika, kiek žinoma, ateina į namus, kirpėjos ir apkerpa, ir manau, kad tai infekcijų kontrolės prasme yra daug pavojingiau, negu leisti normaliai dirbti ir prižiūrėti, laikytis tvarkų, nes tikrai labai gražiai tų tvarkų laikydavos ir kažkokių didelių problemų mes šitam sektoriui nematėm, kol jis funkcionavo. Tačiau tą patį pirmadienį vyriausybės ekstremaliųjų situacijų komisija pateikė siūlymą ribojimų dar neatsisakyti. Esą epideminė situacija pakankamai dar nepagerėjo. Pagal sveikatos ekspertų tarybos metų pradžioje sudarytus karantino scenarijus, dabar jau nebėra prasčiausias D scenarijus. Mat 14 dienų sergamumo rodiklis yra žemesnis nei 500 atvejų 100 tūkstančių gyventojų. Ribojimai galėtų būti švelninami tik įsitikinus, kad tikrai pereita į C scenarijų. Scenarijaus B atveju ribojimai būtų taikomi labiausiai ligos plitimą skatinančioms veikloms. Nacionaliniai ribojimai galėtų virsti tik vietiniais, tačiau sergamumo rodiklis neturėtų viršyti 100 atvejų 100 tūkstančių gyventojų per 14 dienų. Scenarijus A leistų atlaisvinti daugumą ribojimų, tačiau koronaviruso atvejų skaičius 100 tūkstančių gyventojų per 14 dienų turėtų neviršyti 25. Sveikatos apsaugos ministras įvardijo, kad galėtų būti atlaisvinti ribojimai. Sakykime, turime namų ūkių kontakto klausimus. Tai tarkim, jeigu mes būtumėme jau scenarijoje, kuriame mes jau turėtume mažiau kaip, tarkim, 200 atvejų, tai būtų galima jau siūlyti, kad tai galėtų būti jau du pastovus namų ūkiai, jeigu mažiau negu 100 atvejų, galėtų būti 3 jau pastovus namų ūkiai, na, o pasiekus, sakykim, sergamumo rodiklį mažiau kaip 50 atvejų, galima būtų siūlyti, kad čia jokių ribojimų apskritai jau ir nebūtų. Kitas, sakykim, pavyzdys, tarkim, paimkime bendrasis ugdymas. Tai jeigu mes pasiektumėm rezultatą, kad turime mažiau kaip 200 atvejų 100 tūkstančių gyventojų 14 dienų bėgyje, tai galėtume svarstyti grįžimą į kontaktinį arba mišrų pradinių klasių ugdymą. Aišku,
aišku, užtikrinant tam tikrus reikalavimus, jeigu tuo atveju būtų mažiau kaip 150, tai galėtume jau kalbėti apie vyresnių mokinių, kontaktinių ir mišrų ugdymą, jeigu būtų mažiau kaip 100 atvejų, galėtumėm kalbėti apie tai, kad jau ir pagrindinis, vidurinis ir pradinis ugdymas vyksta klasėse, būtent taikant mokytojų ir moksleivių reguliarų testavimą. Kalbant apie tam tikrus atpalaidavimus ten, ar tai būtų prekyboje, ar paslaugų sektoriuje, tai tarkim, paslaugų sektoriuje mes matytumėme, kad tų atvejų turėtų būti jau mažiau kaip 150, galbūt tai galėtų būti kovo pradžia, jeigu pavyks, kaip sako, su tais skaičiais, tarkim, prekybai leisti veikti parduotuvėm, turint atskirą įėjimą iš lauko, būtų galima mūsų nuomonę kalbėti apie tai, kai tuo atveju bus mažiau kaip 200. Trečiadienį vyriausybė patvirtino, karantinas tęsiamas iki vasario 28 dienos. Tai nereiškia, kad nutarimas toks, koks jis yra dabar, galios visą apimtimi visą ateinantį mėnesį. Tačiau tai reiškia, kad kol kas vyriausybė neturi pagrindo keisti režimo pagal ekspertų jau žinoma, turbūt ir viešai aptarinėta situacijų klasifikacija. Vis dar esame pačioje blogiausioje kategorijoje, nepaisant to, kad situacija ir yra gerokai pagerėjusi nuo praėjusių metų pabaigos ir nuo tų pikinių skaičių, kai matėme keletą tūkstančių naujų atvejų per dieną, rekordinius mirčių skaičius ir visiškai apkrautas mūsų ligoninės. Tai tuo požiūriu situacija yra pasitaisiusi, bet ji dar nėra pasitaisiusi pakankamai, kad mes galėtumėm kalbėti apie karantino nutarimo atšaukimą. Specialistai atkreipia dėmesį, nors situacija gerėja, vis dar fiksuojami koronaviruso protrūkiai, todėl greito karantino švelninimo nereikėtų tikėtis. Nenorėkime, kad jau kovo pirmą turėsime tikrai pačius geriausius rezultatus, nes dar kiekvieną dieną yra registruojama, sakykime, koks tas skaičius bebūtų, ar 1000, ar ten dar 700-800, bet vis dėlto yra nauji protrūkiai. Ir tie nauji protrūkiai, jie nėra labai skaitlingi, bet vis dėlto jie vyksta tiek darbo vietose, mažesnėse įmonėse, tiek globos namuose, tiek ir šeimos aplinkoje. Reiškia dar tas žmonių supratimas, kaip reikia elgtis darbovietėje, sakykime, nepietaujant kartu, kavos negeriant kartu, vis dėlto dar tie elementai tokie pasitaiko, todėl tie protrūkiai, kaip aš sakiau, darbo vietose, jie plinta ir atsiranda nauji protrūkiai arba tiesiog tęsiasi tolimesni tie protrūkiai. Atrodo, turėtų jau pasibaigti, liktai viskas yra gerai, bet atsiranda antriniai susirgymai. Reiškia, tie žmonės užsikrėtė šeimose. Ir vėl atėjo darbo vietą ir taip jie atnešė tą virusą iš naujo į tą darbovietę. Tas pats yra globos namuose slaugos, tas pats yra gydymo įstaigose. Tai kol tas procesas visiškai nebus toks ramus, aišku, skiepijimai jie labai padeda ir labai padės, padėtų dar daugiau, jeigu, aišku, būtų tas tikimas aiškus ir būtų galima planuoti ir tą visą srautą vakcinų nukreipti ten, kur yra didžiausios problemos. Karantinui tęsiantis, vis dėlto jau šią savaitę leista ugdymo įstaigose mokytis vaikams, kurie to negali daryti namuose. Specialistai juos prižiūri, teikia pagalbą. Švietimo mokslo ir sporto ministerijos skaičiavimais moksleivių, kurie patiria sunkumų mokydamiesi namuose, gali būti 25 tūkstančiai. Savaitės viduryje buvo žinoma, kad klasėse mokosi 3 tūkstančiai vaikų. Nebūtinai tai vien socialinės rizikos šeimos, tačiau yra didelis tėvų užimtumas, darbas susijęs su labai svarbiomis atsakingomis pareigomis. Žinot, yra taip, kad tėvai nesumokėjo už internetą, nėra internetinio ryšio, daugiavaikė šeima yra. Galbūt vienas iš tėvų vartoja alkoholį, vietos mažai, jeigu mažesnis ten brolis ar sesuo yra. O susikaupti reikia. Tikrai prioritetas mūsų yra, jog visi pradinukai galėtų kuo anksčiau grįžti į mokyklas, taip pat abiturientai. Tai yra numatytas vakcinavimas mokytojų, kurie dirba iki mokyklinėse ugdymo įstaigose, taip pat ir pradinėse mokyklose prioriteto tvarka.
Šią savaitę, remdamasi duomenimis apie Pfizer ir BioNTech, taip pat Modernos vakcinų tiekimą, Sveikatos apsaugos ministerija patvirtino preliminarų žmonių skiepijimo planą. Pedagogai kartu su socialiniais, sveikatos priežiūros įstaigų darbuotojais, kariais, taip pat vyresniais nei 80 metų asmenimis, pirmo skiepo turėtų sulaukti jau artimiausią mėnesį. Pavasarį planuojama skiepyti žmonės nuo 65 iki 80 metų, taip pat sergančius lėtinėmis ligomis. Kiti gyventojai skiepo tikėtis gali vasarą. Kol kas vyriausybė tikina su ekspertais nuolat stebinti ir analizuojanti koronaviruso situaciją šalyje. O jau pirmadienį po vyriausybės ekstremaliųjų situacijų komisijos posėdžio gali paaiškėti pirmieji karantino švelninimai.